Kaip matot, liko 8 arti ir dar 9 dabaigti. Sveikas Milvydai, sveiki Sebra, sveiki. Sveiki. Zdravo. Zdravo Apka. O malonu matyti visus. Sveikas Gustai, sveikas Rokai, sveiki. Plek, ble, sveikas, sveikas, malonu matyti. Pirmas į tave matau pas save čiate. Arba tiesiog neatkreipiau dėmesio. Labas, Mantai. Martynas Darova. Ne pirmą kartą, nu tai gerai, kad ne pirmą, tiesiog kažkaip nebuvau užsifiksavęs man. Domas Darova, Domai. Nu baig, baig. Ai, naujas nikas, tai kiek jūs galit keisti tos nikus. Užsipilom salerkos, nepamirškit. Aš nepyliau. Tai tau nereikia. Sveikas MG. MG vienas. Nu, karote, supras kaip nori. Paskaukotai, bet tušės bakas buvo. Tai žinau, aš vakar dirbau su jo. Saukavo labai žiauriai ima su verka. Kiek žaisim šitą mapą, nu, kol pasieksim, ką norim pasiekti. Sveikas, Kokomi. Nežinau, Darius ar Džokeris, kaip jis ten, nežinau, kaip pasavadinęs. Ką mes norim pasiekti? Pasiekti mes norim, sezoną pilną padaryti. Pričiom čia, aš jau dabar. Kaip tu? Džokeris kažką. Klausia, kaip tavo kanalas vadina. Ai. Sveikas, Lukai. Tai ten dar nepabaigta? Devintas, ne. Bet aš su mažiuku varau, ten gal pabaigsiu vienas, ten nedaug likiau, jūs varykit su dideliais plūgais, varykit tą patį didžiausią. Ir varyk tą didelį, ten kur pradėta, ten kažkaip varykit lygiai, gražiai. Robkė tik pradėjęs, gražiai ar nuo vieno šono. Sveikas, Pauliau. Prisimenu tokį, prisimenu sėklą. Negalėsiu, negalėsiu ateiti. Sakiau ne vieną sėklą.
Argi privaloma sėdėti pas mane streamer, bet pas kitą streamer? Negali, tai negali. Kas gali, tas ateina, sėdi, žiūri, bendrauja, o kas negali, tas neteina. Sveikas, Nerijau. Labą. Ar norėčiau į mokyklą? Aišku, norėčiau, dabar jau norėčiau. Kai ėjau į mokyklą, nenorėjau, dabar norėčiau. Labas, Siliu. Teisingai, like ir sub. Negailėkit. Greičiau surinkim 6 gabalus. Greičiau gausit dovanų. Sveikas, Vytautai. Zdarovas Šetono vaikas. Sveikas, Eimantai. Sveikas, Lūgai. Nelaikinat, nesubinat, tai donatinkit. And I'm in there. Jo. Ir čia ko? Pinigais aptekė ten visi sėdės. Sunku čia ant saldainio numest vieną kitą eurą. Jokauju, kebra, jokauju. Sveikas, šiandien. Pauliau, zdarova. Sveikas, Gintarai. Labuka. Jūs pagal na pusę varote, ne? Jo. Nežinau, Gerai, aš tos pusės varu. Nežinau, Gustai, kas tai reiškia, kas tai per daiktas, kas čia toks yra, neklaus man tokių dalykų. Kanabėkas atėjo, zdarova, kanabėk. Labai. Zdarova. Zdarova. Mėlvidai, zdarova. Paskui išleisiu porą prikolų tokių jokingų. Žvengiau jodai šiandieną, aišku, ten aš tik tais keletą paklausau, bet tokį radau kanalą prikolų, kad ten džiaurų. Bet čia reikia M18 uždėti, nes ten labai keikis. Sveikas, Mariau. Bet ten žvengas ima tai jodas. Kaip pavaro hebra. Po anekdotų galima bus vieną kitą užleisti. Susiprenumeravau kanalą Piščiaus. Ir šiaip šiandien gal kokius 10 kanalų susiprenumeravau, kur man patiko. Ir muzikos, ir aišku, muzika gera, bet autorių teisės pažeidžia, bet po svarbu takelių neišjungia. Taip ar taip aš nieko beveik iš tos YouTube'ės negaunu. Kaip prasime šitūnas? Inita, sveikas Initai, malonu matyti tave, malonu visus matyti. Labas. Sveikas Domai. Bus anekdotų, vėliau biškai. Labas, daug. Normaliai laikosi, ką pagalvau, nieko gero. Laikų tokių būna daugiau truputį, paskui jau pradės mylėti po truputį viską. Sveikas, Gvidai. Žinot, kad pas mane iš karto nebūna. Ko norit, tą ir gaunat. Reikia truputį kažko ir iš jūsų pusės. Dingo donai prie lentelės, todėl kad surinkom tą sumą ir tai dingo, nu. Dėsiu kitą lentelę, bet tai dar negreit. Reikia duot palisėti žmonėms, ypač vienam žmogui.
Ane Kazimierai. Sveika. Dabar mes šitą nesas buvo. Teisingai, geras, geros atsilyginę, taip, aš irgi darau taip. Šiaigi šiandien, pavyzdžiui, padonėtinau 25 eurus. Nu, va. Vienam 10, kitam 15. Man niekada negaila, jeigu man patinka, jeigu aš galiu ir jeigu aš noriu, aš kažką padarau žmogui gero. Ir paskui man kažkada kažkokiu būdu kažką gero padaro. Niekada, sako, nereikia gyvenime gailėti. Sveikas, Augustai, sveikas. Gero. Pover, sveikas, Pover. LP. Techas, sveikas. Sveikas, Domai. Malonu visus matyti. O man iš lauko įdomiau, patogiau. Ačiū, ačiū. Dabar už komplimentus, ačiū. Jūs irgi esat maladės. Tie, kurie ateina pas mane. Pasėdėt čia, tai praleist laisvalaikį. Sveikas, Mantai. Tai skamas nebus. Gal bus, bet tai negreitai. O gal nebus, nežinau. Jo, apie jį nieko negalvoju ir nieko neplanuoju. Apie tą teiskamą. Kasparas, sveikas Kasparai. Ano. Sveikas Deivė. Sveikas. Sveiki, sveiki. Dėkui, dėkui, LT Techas. LT Techas, įdomi čia pasivadinas. Lietuvos Techas. Kaip technikinės pravarinėjai mašinai. Ką šiandien žaidžia? Darius, Arminas, Mindė, Palipai. Mindė ir aš. Keturiese kol kas. Keturiese. Tautvido tikrai nebus, o visi kiti nežinau. Bus ar nebus. Paulių išmesiu šiandien, jeigu nepasirodė. Vakar norėjau išmesti, bet dar sakau, pizdu palauksiu pirmadienį. Sveikas, sveikas Mažvydai, Paulė. Na tai kad žiūrėk, kiek laiko jau priimtas, kiek jis atšasyti žaidžiamas. Ne, modo neduosiu kol kas. Kada reikės man modo, tada pasakysiu ir pasirinksiu žmogų. O aš žmonės stebiu. Tuo labiau tu naujas esi. Jeigu ir duosiu tik tais pilnamečiui, vyresniam. Ir kur yra labai aktyvus ir senai mane žiūri. Va tiem tik tais modus duodu. Pas mane nėra taip, kad ten už laiką, už subscribe ar už donate modus duoda modernatorius. Tiesiog. Tuo labiau pas mane yra tų modernatorių, 8 gal kokie, 7, nežinau, net pats. Pakankamai yra. Ateis laikas, gal kada ir gausiu. Bumbalėjas, sveikas Bumbalėjas. Zdarovas. Gaudyti atėjo, zdarovas.
Nu, eu pot truputį laiką įvejęs žmonės, kaip visada. Ačiū, ačiū, kurie mane žiūri, senai, naujai, kiekvieną dieną, ačiū visiems. O modus, sakau, duosiu, kai man reikės ir aš jau pats įsirinksiu. Tiksliau pasiūlysiu žmogui, jisai norės, priims, nenorės, nepriims. Sveikas, Domai. Eitvi, sveikas, eitvi. Kiek priminsiu, nu kaip visada, nu kaip kiek priminsiu. 3 valandos mažiausia, paskui kai Dievas daug. Sveikas, kreigo, malonu matyti. No. Kiek tu žiūri, 2,5 metų mane žiūri, kad aš tiek nepriminsiu. Normaliai. Gal 2,5 mėnesio, tai patikėčiau, bet ne 2,5 metų. Aš tik metai ir keli mėnesius priminu. Matai, kai jūs meluojat, kebra. Jaunimas. Ar rytoj bus primas? Bus. Ar rytoj bus, jeigu kas nors nesuluš aparatūrai. Ką tu nori padėti Lovorinai, aš nesu žaidęs 9 metų, neįsivaizduoju net kaip jis atrodo. Daro. Ar šiandien bus toks žaidimas dar kitas? Nežinau, matysiu, kada baigsim farmingą, gal kažkas bus. O jau užsidirbau retrakę, pinigų reikia, mašiną kitą nusipirkti, apžiūrėjau, kiek kainuos visais pinigais. Užsidirbau pinigų, jau sekantis streamą pirksim. Senos laidos. Kanija. Šiaip tai, jeigu būtų kebra susirinkus, mano normaliai visi tie pagrindiniai anksčiau, tai būtume gal šiandien Kintairėse žaidė, bet kadangi vėlai visi atėjo, tai Kintairėse šiandien nebus. Keturiese esame. Mapas tai žiauriai geras, žiauriai didelis geras mapas. Kentairose? Jo. Kelių lempijų? 8. O, ble. Išbandžiau, bet ten, ble, ir akmenų, ir kalnų, ir purvinų, ir vandens. O, ble. Ir tiltų visokių yra visko tame. Įdomus, įdomus. Aš pusę mapo pravažiavau, įdomus patiko žiauriai. Ir purvynai tokie gyvus, gerai padaryti, nu, karo čia nelengvas mapas, Mindaugai įsidėmėjo, nelengvas. Ne pirmas čia tau bus. Man visi žaidimai geri, sakiau ne vienas iki, kuriuos aš žaidžiu, priminu, man visi žaidimai geri. Jeigu man būtų blogas žaidimas, tai aš jo nežaiščiau. Suprantat jūs ar ne? O, Giedrius, kokie sveikas, Giedriu. Sveikas. Nu, kad nelabai, Gintarai. Nulis lagą. Labiausiai patinka farmingą, sakiau jau, ne vienas iki. Pirmoji vietoj mano. Man asmeniškai. Kur Giedriu buvai prapolęs? Senokai mačiau tave. O, Liuchadės. O, Liuchadės. Pasirodė. Stimė. Tai turėtų ateiti ir čia. Gerai, dabaigs treš. Ką dar nedabaigės? Golden Play, sveikas.
Sveikas Rokai, sveiki, Hebra, malonu matyti. O, jau liaudis daugėja, maladės, galėsim leisti anekdotus, muziką ir prikolus. Bandės, bandės, su tankais ir su laivais ir su lėktuvais bandės. Iš tikro, nu, įdomus žaidimas, bet man jisai valdymas ten per sunkis. Grafikos, man labiausiai grafikos ten veža tuose žaidimuose. Zdarovo Emilijau. Bet lioka kaip tyliai ramiai, ne? Be jokių žodžių, be nieko. Iš pasalų. Nu, iš pasalų, blecha, čia. Kaip jau vytas? Praktika pas jau vats atliko. Ne, sampo nebandės. Takuoja. User entered your channel. Sveikas, sveikas, sveikas. Kokia tyliai, ramiai, patiharem, iš pasalų. Turbūt ne tai, bet atšliaužiai. Žinai, kaip tai kariuomeniai. Andrelis, sveikas, Andrelis, sveikas. Kaminti daro, visi arė, visi. Kiek yra, visi arė. Dabar Aleksejus važiuos dabar įginėti savo darbo. Reikia baigti arti, kiek galima čia arti. To dusikas atskaičiavo slūgus ir viską. Gerai. Gerai, dėkui, kad buvai Golden Play, dėkui, kad užėjai, davai varys, praleis gerai laiką, o turės laiką užėjai vėl pas mane. Nepamirš palaikinti ir gerai praleis laiką kėmę. Prie ko čia tas išlaikymas? Kompar susitvarkiau, ne, nesusitvarkiau. A, iš čia atkerta tada, ne? Gerai. Alminai, išbažinėk pirmyną atgal tada. Mindė. Ką? Nu, papasakok apie snaiperą lygę dabar. Bet nemėlodamas. Sveikas, Armandai, sveikas. Ką tau papasakok? Ir kai? Nu, ne. Ką mėloji, a? Ką tau papasakok? Kad tu nulainę. Per nulainę, kai žaidi, tai tas pats, kaip tu esi gaunasi. Kaip tik ar CS'as? Gerai, leisim dainą snaiperiai. Apie turistus. Neinagi botų mus šitų kaip single playerį. Vienam serve po 12 žmonių eina. Nu tai bet... Nu tai tam tu dar... Tam serve pasidalina po... Blet, po 8... Just Modder, sveikas, Just. Nu ir. Tu pasidalina ir žaidžia, blemba. O CSGO ne tą patį žaidžia? Aš CSGO nežaidžiu, nežinau. Nu tai va. Gerai, nesakyti. Tai nereikia meluoti, aš pasižiūriu, kas man įdomu YouTube'e. Kiti kur žaidžia. Nesvarbu, viskas normaliai. Nu nes ginčia vakar tavęs klausia, ar ten eina tipo dviese kaip zombiuose. Eini ir botus. Taip, taip, botus. Jo. Gali dviesi žaisti, nu kas jau leidžiate ant snaiperį, gali dviesi žaisti. Tarpusavį dviesi kapoja. Aš turiu meni, ne tarpusavį, ar eina žaisti, ar su botais, tai su tais, blėt, kaip jie ten vadinate. Nu eiti, single player, tipo. Nu, jo, tipo eiti. Aleksejus teisingai sako, ar eina žaisti prieš botus. Nu, tipo eiti, o ta kaip ta blamba. Multiplayerim? Ne. Nu, misijas vykdys kaip single player. No, jo. Jeigu ar suginti, dviesi pasiungs ir tą patį single player į žaisti. Pas darovo, pas darovo. Nu, tai apie ką tave ginti ir klausim? Ginti nupirkti, rašu. Simona. Labas, Simona, labas. Labas. Kaip muzika girdus, gerai? Aleksejau. Ne, ne. Tai ko nepirkai? Nenoriu. Nenoriu.
Po to pasakysiu. Paspausk kurę, kad jis važiuotų. Jo, pats. Aš. Ai, čia vėjojau ir savo svilsėjus. Tik pažino, kas jis mokė. Jie pažino, atsitie vakar ir paspaudė. Ką tu? Gerą foto ten tarp draugų pas tavęs. Čia aš pamokiau. Bet kiek žiūrėjau. Sveikas Osvaldai. Gerai, jums eina, viskas normaliai. Jo, tas žaidimas brandai, bet tai geras žaidimas. Geras žaidimas labai. Tai visi geri žaidimai brandai. Aišku, lietuviai pripratė už dyką viską gauti. Jo, uždarotama. Kaip ta muzika? Vienam tai nesigirdė, kitiem girdis. Akuzina, sveikas Akuzinai. Gerai, supratau. Aišku, pūga, aišku. Darbas žmogų pošia. Sveikas Tomai, sveikas. Sveikas Pauliau, sveiki visi, malonu. Sveiki. Dievo motinus, darova. Darova. Keliesi esam penkiesą dabar, kol kas. Ai, tau kūdo nebus šešto. Kas dar svieto taip? Septens, Paulius. Pauliaus irgi klausimas. Ropke. Ai, Ropke, va, jeigu ateis, Ropke dar ateis. Jo, dabar puikiai, aišku, kaip pagarsinau. Supratau. Mark Milas, darovo, sveikas. Labo. Taip, Giedriau, legalas, nusipirkau aš tą žaidimą, legalas. Bet vieną sik tik bandžiau, bet patiko žiauriai. Galima pamatyti ir pajausti, kad už trečią geresnis. Sveikas, Vilkai. Tikiu, tikiu. Pakepinu Zaulikę. Tiesiog palepinu. Taip, geriau negu trečias, geriau. Netgi nelagina, kokosas geras. Kaip nekeista. Yra nuo aukščiausių grafikų žaidžiau. Ačiū tokį. Jo, matau Vilkas, kad senai buvai pas mane užsukęs. Ne, nėra jis brangus. Jis šiaip tai brangus, bet aš mokėjau 15 eurų akciją. Šiaip jo pilna kaina 60 eurų. Vienam puslapį.
Jonis Gaming, sveikas. Labas. Sveikas. Nu, nuvežė Aleksiukai, sutvarkė, va pakeitė. Ne, nežinau, neimsiu turbūt, sutvarkė. Kad neimsiu. Nežinau, žaimės. Turbūt, kad neimsiu. Nežinau, jis mane netraukė, blek, aš jau geriau snaiperį ketvirtą nusipirksiu negu GTA 5. Nebent, jeigu iš jų pinigų bus, tai gal tada pasimsiu. Taip sakant, kad Steam'e būtų gražiau. Labas, Aistė. Sveika, žygi. O tu laba. Ne, dar nenusipirkau, bet jau pirksiu SSD, bet dabar taupysiu ant maitinimo bloko. Na dar bus tų pirkinių, bus paskui vaizduškiais, ramus dar, reikia ramus dasidėti. Dar bus pirkinių. Pas tavis ramų 4 portai? Jo, 4. Visi vienodė, ta prasme? Ta prasme, kiek dabar įdėta yra? Ne, ne, būna, kad būna, pavyzdžiui, tokių tų motininių, kur talpa nudėtas DDR 3, ne, į DDR 4. Nu. Nu, tai pas tavis yra DDR 3? DDR 4 pas mane. Ai, 4, tai galbūt 4, 3, nematėjai vienodė, ar visi ne. Ai, ne, ne, tik tais ketvirtį. Taip, bus, aišku, vasarą streamo bus. Gal mažiau, bet bus. Taip, DDR ketvirtį pas mane. Šiandien žiūrėjau kainas, viską keisiu, šitos parduosiu, keisiu. Geros firmos, apsisprendžiau. Peizdu brangiau sumokėsiu, bet jau... Na, jeigu viskas gera, tai tokiu būna ir ramai geri. Ne, čia ne paskutinis, paskutinį lauką arė kolegos. Čia nėra jokio modo. Reikia mokėti art. Kai tu tiek metų pažaisi farmingą, tai ir tu išmoksi ar. Gamers, daroma. Normaliai, Tomai, normaliai. Kaip tu? O, mūdė. Lunatikas atėjo, daroma. Здорово. Хорошо. Вот, до среды. Свейка с ноем. Свейка с рядой. Kaip sekasi, Hebra, Lunatikas klausia. Gerai sekas, ačiū, viskas normaliai. Gerai. Maladėts, Augustinai, maladėts. Dėkui tau. Sveikas, Fendai. Sveikas. Sveikas. Ar šito, kol baigsiu, ar? Ne, liūdnas tuomai. Sveikas, Povilai. Davai, laikinam, Hebra, laikinam. Surinksim 100 laikų, užleisiu vieną prikolą gerą. Tokiai smagiai. Mariu, uždarvo.
Žvengsit juodai. Aš žvengiau raičiausi ant kėdės, vos nenukritau man. Pavaro juodai. Bet pas manęs tokia rožė, kitą kartą būna. Bet ten da kuja yra, sakau, visas kanalas. Ten... Jo, skriaučia mane. Bet po vieną taip leisiu, kas vakarą. Nėra modo žygių, nėra, sakiau žygių, nėra jokio modo arimo čia. Sičilinus, sekmadienį žvėjimą, šeštadienį, sekmadienį. Bet su kitokį kebrą nebūtų. Aurimui kolega yra. Gangsteris, gangsteris visas, visą YouTube'ą kviečia žaisti Eurotraką, blia, važiuot konvojų. Anksčiau žemės ūkį, blia, dabar Eurotraką. Nesakiau, jeigu vėl pradės knys protą, pradėsiu baninti šį. Ne, turiu ir piščių. Bus anekdotų irgi bus. Išleisiu vieną kitą anekdotą. Gameris LTV, sveikas atėjęs į mano kanalą. Ne, man patinka taviškiai. Aš prieš jūs nieko blogo neturiu, nes paskui užkutuliuos negyvai. Gerai, dėkui Lunatikai, dėkui, esat maladės, eigi jūs, tik būkit aktyvus, normaliai bendraukit, kvieskit draugus, giminės, pažįstamus, kaimynus, kuo daugiau žiūrovo, to linksmiau. Uždaravo Gediminai. Zare. Kiek pas mane laikų yra bananas, jeigu aš duodu visam laikui. Ai. Tai jo, jo. Dėl to bijau kažką sakyti. Taip, padonėtumai 14 eurų, taip žmogui, tegul nusipirka mikrofoną. Argi gaila, visai neblogas patsanas. Sveikas Lukai. Tai kas lauti. Sveikas Lukai. Daroga. O ką man tas fendas žygė, jeigu man šitas gerai traktorius? Mums neapsimoka technikos pirkti dabar, nes kiek čia liko šitam žemėlapė. Reikia kiekvieną centą taupyti. Gali būt Martynyla, gali būt. Žinau, gustai žinau. Andrei, hai Andrei, hai. Nereikia žygių, nereikia, ačiū. Mes žinom, kur eisim, ką mes norim, žinom, aš jau turiu 4-5 variantus. Ačiū už pasiūlymą, bet nereikia.
Kiaušą. Gera daina, ne, jaunimas. Ypač jeigu su panelė esi. O jeigu dar šokit, tai iš vis jėga. Ko tupėt? Mindė. Arminai. Ko stovėt vietoj? Norėjau tavęs palaikyti lepą, kas yra negerai. Aaaa. Iš karto reik prisuožinti. Kartą prisuožinį, aš tada iš karto ramus būnu. Lamba pilies rodiklį atsirado, kaip panaikinti. Su Space'u. O, dėkui. Justas žaidžia, sveikas. Darė. Ne, spintairasi šiandien nebus. Sveikas YouTube stebėtojau. Sveiki, sveiki, man. Ahaha, pūkai, bet kitais metais. Kodėl jumi po vieną laiką galiu uždėtų Aleksėjų 3? Kas? Ai, Aleksėjų 3 uždėtų visiems po vieną, ne? Jo. Tai, blank. Nežinau, matyt, Aleksėjus papirkės tave. Abe kompą reikėtų pas tavęs mindę susitvarkyti. Pas Aleksėjus tavo žmono kabino. Nu. Žinai, mindis pats jaukinas Aleksėjus, žinai. Ai, tai Aleksėjus tavo mažiukų vadina. No, no. Pas jūs kažkaip baisi neaiškiai. Ne, Aleksėjus priimi į dažymų komandą, žinai. Ne tik Aleksėjau, jokaujam, prikolinam. Bet gali pasakyti, tai... susiparint. Tai būčiau ir jūs priėmę. Tai mastai. Kai kiaušai mažyti tiek dažų, nesu. Nu, tame esmė, ne? Prakalbu maža kiaušis, blėt. Sėklos bosas. Dys, sėklos atvedys, blėt. Per kiek streamų ariam šitą mapą, nežinau kiek, kokie 5 streamą jau, ne? Nu, negal daugiau. Nu, vakar neriam, pavyzdžiui, vakar kultivavom, tai... Nu, apie 5 streamą kažkur. Nu, pragytų grįžtų. Nėra dar 100 laikų, o 100 laikų pradėsim. Leist vieną kitą dainą, anekdotą ar kažką. Sveikas, Dariau. Labai. Darova. Darova. Sveikas Andriau, sveikas Simai, sveiki, sveiki. Žaidimų gameplay, sveikas.
Jo, jo, užėjo romantika, taip. Tai reikia paįvairinti dainas. Klausny, vis tiek, kaip ir sakiau, milijoną kartų aš iš YouTube'es neuždirbinėjau pinigų, tai kad ir autorių teisės pokutams. Kad ir gausiu ten tą laišką elektrinį paštą. Man svarbiausia, tą kelią neišjungtų. Na, išjungs tą kelią, ištrinti tą video ir viskas. Nu. Tau išleisiu vieną gabalą, tuos lauzit pasižiūrėsiu aš. Ne tokį romantišką. Labas, Inga, labas. Labas. Doncė, sveikas, Doncė. Airiai, sveikas. Labai. Sveikas, labas, Andra. Labas. Sveikas, Gamer HD. Auga vlogai, zdarova. Gamės Form Kaunas, sveikas. Brikius, sveikas, Brikiau, sveikas, Dariau. Sveiki, malonu matyti, sveiki visi, sveiki. Mari Velnės, darova. Mama. Ponas Velnės, sveikas. Ko Darius miega? Man padeda trašų įpilt. Parūkyt nuėjo? Ką? Tas pats mapas, tas pats. Gracias.
Na, viskas, užteks hebra, kol kas. Gavot muzikėkės ant 100 laikų, būkit ramus, 200 laikų, pratesim. Laukite tęsinio. Lagrūna, sveikas. Sveikas. Tariu. Dėjim šeši laiką, ačiū, ačiū kebra, ačiū, maladėt. Bu šimtas, išleisim prikolą. Jau. Gyti, sveikas. Dora. Sveiki. Gerai, 100 laikų jau yra. Po šitos dainos užleisiu, ką žadėjau. Už kiek laiko amerikanas, nežinau, padarysiu gal rytoj. Gal šiandien pravažiuosiu, matysiu. Nu gerai, jei tu taip greitai, tai vado. Baryk. Sveikas, pūkai. Ne, nežinau, roko neturėjau niekada. Ten gustų ne anekdotas bus, kur aš dabar užleisiu. Du dislaikai yra, trys. Ačiū irgi, ačiū. Tai aš ir neskubu, Lunatai, kai niekur aš neskubu. Martynas, sveikas, Martynai, sveikas. Baro. Kas Arminai su mane turi girdėti? Kol kas dar nieko. Jie dabar galvoja. Blamba, nejuokiek. Kokį variantą? Matas, sveikas, matai. Sveikas.
sveikas Rokai. Mačiau. Kilobaitas, kilobaitas reklamavo Facebook'e. Facebook'e MC vaizdo kortą. Net 70 eurų pigiau. Sveiki, sveiki. Šiai sveiki, kažkokia. Sveiki, atvykite, tiek subscribe. Pas mane 11. Ko? Gigų. Vaizdo kortą? Sveikas, no. 11 gigų? No. Tu prisigėręs? Tai pastavė tu jį? Jo. Founders editor. Supratau. Yra tipo tokia? Nu tai aišku, pačios kečiausios dabar. Nu. Tai ką čia žiūrim? Naujausia. Nu, žiūrim kokio gamintojo, aišku, jos nėra visos kietos. Ten tik pora variantų gal kietų yra, o čia visos kitos ten žinoma. O tai kokį gamintoją? To, tas mindu ar arminai. Palit kažkokia. Kino? Palit. Ai, tai čia kino, ble. Kiek jinai kainavo to? 800 eurų. Tai pusė velnio, nes yra tos 11 gigų yra už 500 su pusę gali pasimti, už 600. Tai čia tik tai skaičius 8, bet tai realiai 4. Nu, nu tai tas pats su maitinimo blokais, tu pažiūrėk, yra pigių. Yra, yra pigių maitinimo blokų ir kainuoja labai mažai ir galingų. Bet yra mažai kilovatų, bet tai kainuoja labai daug. Nes ten būna tikrai, o ten tik tai skaičius parašytas. Kaip navigacija išjungt per Eurotraką? F4. F4 nustatymą. F3 reikia. F4 lampų nustatymą. Gerai, nuvažiuoju iki galo ir užleidžiu, ką žadėjau. Čia Armina jau 11 k žaidimus jau. Nu kaip, sakau, kaip ir dar sakyti, pasikartosiu. Visokių tų yra, yra ir gerų, yra ir šūdas, žinai, čia, kaip sakant. Brikas, davai. Davai. Kažko, kažko norėjau klausti, blomba. Pamiršai. Mm. Kas 11 ką? Ne, ne, nieko, nieko, nekreips, nekreips. Bet ne, kažko norėjau rimto paklausti, bet pamiršau. Gerai, kebra, dabar užleisiu aš jums. Varau klausyt. Prikuola gera. Dar tai jumi bus. Vienas, žodžiu, taip. 4 minutės čia kalbės. Zipleris apie Lietuvos futbolo rinktinę N18. Ai, čia tu žinau. Gerai, kad jie. Jo, jo, pizdėt. Aš visus juos gerai. Aš šiandien tik radau tą kanalą. Gerai, įdėmė klausyt.
Sveikas, Laimonai. Zarau. Sveikas, Simai. Zarau. Ночью давай, Линде. Жутик, жутик. Коча не едет. Болсался. Kill. Ar manai, ką ten tu krūmuose darai? Pampersų ieško. Baigi čia dar jau, varau aš parūkysiu. Važiuoju parūkį. Tai važiuodams negali? Bet maža kadena, bijau на здорово. Мустафе, сейкас, мустафе. Nu, žinai, ar ne visko būna. Sveikas, Jovitai. Da. Sveikas, Jovitai, sveikas.
Sveikas Arnai, sveiki, sveiki, Fibra. Gerai, užtiek, dabar galima muzikos paklausyti. Martinai, zdravo. Oi, gerai, Martinai, gerai, kaip tau? Bambalekas, sveikas, bambalekai. Labas, labas. Labas. Labok. Sveikas Karolis, sveiki. Sveikas Šiuriukas, sveikas. Sveikas Juliau. Darau. Фирмос Марва Скорпион. Привет, Сергей, привет. Приятно тебе. Привет. Привет. Свейкас Деймон. Привет. Привет. Свейкас Донце. Папа. Здорово, Матей. Здорово. Сатурно жеда, сveikinu, сveikinu. О, макам, сало. Сveikas. Сveikas, Карлис. Taip darysiu, man, matai, darysiu. Normaliai, Karol, normaliai. Visai neblogai. Diena, turbūt diena. Nu, apie pietus po pietų. Bliat, kai karšta, negaliu. O vakar kai karšta buvo. Ne, nu blamba, sėdžiu prie kompo. Pizdės, kai karšta. Sveikas, Deivis, sveikas. To ir reikės šaukti iš kelnių. Zdarau. Kur dingęs buvau? Niekur nedingęs. Neturėjau kompo. Uždarė. Sveikas, Rokė. Mikrofoną, Rokė, patvarkyk. Tai kalbėk, normaliai. Sveikas, sveikas. O ne saldainius reijas. Na, aš žinau, kad norėtų. Jau pilno mordo blamba, ne, nevalgina. Nečiulko, aš tik šokoladinį suvalgau. Dėsiu šokoladinį suvalgau. Man tai pasirodė, kad čiulpi. Taip, ne vienas, aišku.
Farmingą visada žaidžiu su kolekcija. Kokį srinį? Aš žinau, kad šalies areštais turi čia. Farmingą? Niam. Multiplayerą. Su karamelė turi čia. Nežinau, ką yra. Niam. Dariau lašinukai gerai. Eik, nenoriu, karštį yra dabar, načiau. Reikės internetą atsinešti, prie kompą statyti, man atrodo. Fuck. Jūs po pirmo pabandysiu iš kelnių šaukti. O kam reikia Donce man? Ačiū už pasiūlymą, ačiū, bet man nereikia. Kun siūlo? Už dyką Steam'o ACC. Ai, ne. Sveikas, Laurija. Labas. Taip. Savo lūką, ar... taip, taip, skanė pirkščio. Aš ariu ir baigsiu jau. Mes pusę beveik suvarim. Ai, bendrai ne, ne tavo ariu. Tu matai mane, ne, jau visai, o kaip gerai. O, stebima, stebima. Aš matau gincę, aš matau. Iš pasalų. Lituanė vodka, sveikas. Ne, pakraus, matai, patrodo. Blažiau. Mindyka, sveikas, sveikas, Mindyka. O, pramuš. Šiaip nedaip. 7 laikai, baigti jokos, 120 laikų. Lituanė vodka, nesikeik, jisai yra svečias, rusas, tagu būna, jis ateina dažnai, normaliai pasižiūri, pabendrauja ir išeina. Nereikia stumti ant užsieniečio. Taip, kiningos, aišku. Kur gyvenu, mieste, Kaune. Labai jis gražios dienos. Žmogus ateidė darbą. Vinde kiba pipkę rūkėjai. Ačiū, Matai. Jo. Rimtai turi pipkę? Jo. Dekiam eurų mokėjau. Tai kodėl ne veipinė? Veipinė. Gerą medinę, normalią. Blė, o ten pas masinę gerą kinišką. Įsirengiau dabar karočią, putrius įkiukais. Opa, gal geriau bus. Abeikėti langus daryti, blė, tu įgėši. O lietus pradėjai pilt net tam su taip, taip, broniau, taip, pritariu tau, broniau. Maladėt esi. Ui, grįžiu. Nu tai jeigu tu vodka nesupranti rusiškai, tai nereikia pykti ant rusų. Ir stumtam jų, vadinti visai piderastais ir taip toliau. Tai aš, pavyzdžiui, anglų nesuprantu, lenkų ir taip toliau. Tai ką aš dabar ant kiekvieno anglų turiu stumti, piderais vadinti ir taip toliau. Tai čia nenormalu, supranti. Jolanta, labas. Labas. Kiek man metų, nueikit į kanalą ir suraskit, kur parašyta. Darysiu rytoj, darysiu Eurotraką, taip. Kaip čia, blecha, aš dabar nesubrau. Eisiu parūkyt, oi, kebra, eisiu parūkyt, kas eina su manimi.
Ką čia mindė būdinė? Įlėt? Gerai, kaip bus. Grįšiu parūkęs, karo čia. Turbūt visi laukai žarto. Ne, ne. Einu parūkyt, grįšiu parūkęs. Ir užleisiu dar kokį bajerį. Anekdotą užleisiu. Vien, du anekdotus užleisiu. Kokius nors. Sveiki, kas atėjot, grįžau. Ir išleisim keletą anekdotų. Iš eilės leisiu. 5. Tam mes tos kiaulės atrėmė geras. Darė. Ką? Tau genda tavo, sandė? Viskas gerai.
Tai ne mano mašina, Jūri, tai ne mano. Taip turiu mašiną, taip. Sveikas, nuojo. Labas. Ne, ten ne Volvo, ne, ten Bimbalo. Tas laukas. Tai dešinė pusė liuka. Nuo kur aštuonės yra ta visa pusė liuka? Dėkui, man tai dėkui. Thank you.
Воля как гейджей. Taip, nuvežiau, matai, nuvežiau, aišku, nuvežiau. Sveikas, Deividai. Jo. Kiek geras. Tenka anegdoto, kol kas paklauso muziką. Sveikas Lukai. Gerai, pažiūrėjome, ką žaidė.
Nesikeik, matai, nesikeik. Sveikas, meškis, sveikas. Sveikas. Dar. Kaip sekasi, gerai, gerai, ariam, žaidžiam, bendraujam, muzoną klausom. Ne, dar nenusipirkau. Dar tik ant vienos detalės surinkau batkes, dabar rinksiu ant kitos detalės. Aišku, aišku. Sveikas, Aivarai, malonu matyti, Hebra, visus malonu matyti. Sveikas. Sveikas, Lukai, sveikas. Gerai, viskas gerai. Pažįstu, pažįstu. Džokerį pažįstu, išsiaiškinau jau. Kas per veikėjas, blėt? Gintaras. Kaip su Džokeriu išsiaiškinai, pažįsti, išsiaiškinai, kas per vienas. Įvairius video sveikas. Bla, daunai. Kai šitai meną noriu savo parodyti. Ką? Kuo tylit subinės ir aukia? Ką? Kas ten nupiešė? Ką nupiešė? Ką nupiešė? Kan, kan. Kuro, kankal su kankaliukais. Menininkais norit būti? Ką? Koks dar, blemba, kankalas su kankaliukais? Menininkai, netibu, ble. Kas? Kas per šakas? Kelies esam? Šešies atrodo. Jo, šešiesa. Ok, gausi per nagus, blėt. Kas? Aha, neapsimes gerai. Ką? Taik, juk, taik žinau, su kokiu plūgu ten daryta, taip matau. Ką tu matai? Niekai nematai, pats žinai. Ką jis ten padarė? Genatalijas pieš. Genatalijas pieš. Menininks, bet. Menai, menai. Menininką turi. Kambo reikėtų atsikirsti, na kažkur. Tenkas už to savo sarę? Aš žinau, tai... Armins viso. Aš ten ten yra tarpas. Kur čia salos tenais, salos gale? Jo, gale aš ten atskirtau.
Aš jau pažiūrėsiu. Reikia pažiūrėti, aš atkirtau ir dabar jums šitą pusę. Ten per vidurį patys lygia. Здорово, здорово. Здорово. Мяни. Simple as yours. Vaikystė su mediniais žaislais. Da, da, Sergei, piesnė хорошая. Turėjau, kaip jau mokyklą, tokį irgi menininką, klasiuką, blambo, asils karočią, nuvarė per tatruką, nuvarė, žinai, moterų, tų paketų nupirka, žinai, kaip tai tamponai, ne tamponai, tam, nu tiesų sparneliais karočią, tiesą karočią, visą šulį išklyjavo, tai pils. Eurotrakas rytoj. Buvo irgi menininkas. Kelgi sunki laikysi. Nu, bram, taip išėjimu. Mergaitė mūsų norėjo būti. Matau jo vietai, matau. Ką pastebėjo jo vietai? Parašė štėdą. Domai, sveikas Domai. Labas. Bleka, rytį darbą jau vaikti savo. Ha, ha, ha. Kiek tu ten gali sėdėti? Taip gerai buvo pasėdėti, bet jau. Kaip ūkis, gerai ūkis, viskas gerai. Paveipi. Su medinė. Labanak, ūkai, labanak. Kaip kutė. Nu. Vėl turime su peiliais reikti jebaškai. Esu vieną lenką pjausiu, ko gero. Pilnas sakykas. Gerai, užleisim kažkokį prikolą. Bet kiek lenkų išvaro iš tikrųjų iš Anglijos? Tai ką jiem žino, kad Brexit pareis pizdėts bus? O tam skritai Lenkija pabiškiai atsigauna. Nėra dabar taip baisu jau kaip būdavo. O tai Anglai dar nesipisinėja? Ne. Bet ta primo kažkaip tai. Nes ne ta prasme, nesmurtiškai, bet ta prasme darbuotojų, žinai. Ai. Nu, nes aš girdėjau, kad Ankaro čia jau tipo labai didelis pasirinkimas, žinai, pradedi įsipisinėti, žinai. Nu, drug netimpi, žinai, nevalioji. Karo čia atleidžia, žinai. Tas mokau, kad tai nėra taip. Šteka, Karo čia, tu padaro sumaištį. Geriau, kad sūnai, davai. Sako, ne jūs, čia šitam padu. Karočia spets kambariukė lieka. Jo, jo, ten lieka viskas. Na, na. Karočia primės
iš abiejų pusių stalai pas mus. Sveikas, Edvinai. Trys bučeriai, kai račiai, ar keturi suvaryti, trūvaitę, ar blėt, milinę, apsisurt, supėlį, išpjausti, ir dar dvi bobus, išsakytum, kurį vietą atrinkinėt. Tai, kaip tu nelavo atrinkiu, tai liuktu ant tavo, ką kol kas yra. Sako, jūs norite papiltų tokį, nu, impiltų, žmogų, blėtą. Suvaryti, kaip gyvuliai, kokiam gardam, blėtą, mažam. Nu, ne, neapsisurt, tai spėlį, blėtą, pasakyt, iš tikrųjų. Tai, ja, ja. Gerai sekas, gerai, Edvinai. Du kvadratiniai metrai blendo žmonių dešimt. Pilnačius. Greičiau, greičiau, greičiau. Tai aš tikiu, kad peilį nebuki pas jūs ten. Ne, peilį įeina naskui. Tai aš tikiu. Tai su lazeriais galas, ta nežinai. Ne, ne lazeriais galas. Dar ant tokios technikos ten jie turi, bet... Gaila, gaila, jiems pinigų galima. Ai, tai dar tipo per švitrinių varą, ne? O, oh, nu, no, ant. Geras. Net svargiai net, nesmatrėjau. Sveikas, Aleksandrai. Labas. Sveikas. Supranti, anglas nei vienas neina pas mus dirbti ten į tą fabriką. Tai aš pilnai tikėjau. Anglai už tokį atlyginimą nedirba. Na, na. Kiek tau svarų dieną gaunas? 7-7-10 metai. Valandai. Nu gerai, nu dieną, nu, nu kelių dirbi iki kelių. 11 valandų. 11 valandų, nu kiek? Ai, 7-70, ne? Anglai dirba tokius darbus, kur uždirba į valandą po 9, po 10, po 11. Ir tokių darbų nedirba. Ateina, jeigu koks anglas ateina, atėjo dieną. Davai, Gintarai, davai. Padirba, jau kitą dieną, nebėra. Tinginiai tie anglai, ne? Jie net... Ne tinginiai, nu tai jie tik tais ne... O kas čia Aleksandrai, kas Aleksandrai čia yra? 7-7-10 valandės dar atės kažkaip visų smegenis, kad greičiau, greičiau varys. Čia tik tais kiti gali ištverti, bet ne anglas. Tiems žmonėms, kurie nėra baisiai pasirinkimo. Žaidimo bosas, sveika, dėkui tau, dėkui. Sveika, Simai. Labas. Pas tavęs miestelį daug lietuvių? Yra. Nemažai yra. Tai pažiūrėsiu, kas tam rytoj. Tu dar gyvas? Nėra, gyvas? Nėra jo.
Vidmantas, sveikas. Kur jis išėjo? Pakvieskit Aleksejų. Kur išėjo? Kažkur. Mėguot. Jeigu baigia tas agūnas rinkti, reina dirbti. Eima, sveikas, Eimai. Nu. Sveikas. Davai. Davai, pūkai. Čia pabaigs, ar ne? Šešiesi esam, Tomai, šešiesi. Nežinau, Gedrau, gal bus, gal nebus, nežinau. Nu, Arminai, atkirsi. A tu čia yra kaip su kultivatoriu. Bandysiu. Nu, bandyk. Ne, Gedrau. O, zdarova, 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 jaunai zdarova. Matininė kaista. Sveikas, Nojau, sveikas. Labai. Да, ее нос яр. Sveikas, Mindinko, sveikas. Matai, mes... Labas. Sveikas. Arim žemę ir karas prasidėjo. O, kaip jaunai geros, norėčiau kokie geri. O. Liam. Ten Gedriaus prie žmonės reikia žaisti, kariauti. Čia gubernijos, tai čia gal ta rugėlė, ne rugėlė, kokį ten būna. Rugėlė, ne, koks ten gerai yra. Pai geram, lemba.
gerai, Tomai, gerai. Rugėlė tenais, ane, Grubenijos Šiaulių gerai yra jo. Eik tu nachu, kokį gerumą. Eik tu nachu. Mus kavinį pardavinė, bet tai ten yra pačka, žinai, iš baškučių, blemba, kokį gerumą, šaltumą, eik tu. Izdės tam tokį gerumą. Skaniai gera. Baisinė. Sveikas, Kipri, sveikas. Darau. Klausykit, prikolas. Sakiau, Giedriau, ten nesu botais, o žmogus prie žmogų. Zdarova, Levinė. Tau nuo Jono linkėjimai. Dėkui, Jono, dėkui, tau irgi. Matukas sveikas. Tai jei geras dėdnių bus, tai da, da, jei bloks dėdnius, tai nepasaugia. Sveikas, Davidai. Ir darė. Sveikas. Gerova. O, Aleksėjau, Aleksėjau. Oi, kur dingęs buvai? Pats žinai. Aš žinau. Na. Kur buvau? Kaip? Labai įtartinai tu čia dingęs. Toks įtartins visas. Jo. Kartais negeręs būsit. Man atrodo, kad reiks telefoną užbliūčius. O man taip ar atrodo, reikės jam duoti į dudelę pūstį. Gerai sekas. Atrodo, kad vienam iš namiškų reiks telefoną užgliūčių. Savo galvą užgliūčių. Tai karočiai, tai minti, kada skirimbos. Bet nežinau. Dar nieko nesako, laukiu. Palaukiu mane. Jo. Nu, laikykis. Jo, žaidžiam jauną kartais. Ateis toks vakas, kaip sakys, ai, tu nachui gerai. Važiuoju Balenciennu. Sveikas, Mario. Darau. Į kambarį neateina, virtuviai vien sėdi. Na. O tiharin, žinai. Ką čia neįsišneki, mintė? Čia tau vaidenasi.
Na ką, vaidenasi? Vaidenasi, kai kambarį daug kauno būna, dabar tu šis kambarį. Nu tai tau netrukdo žaisgi, nu. Jo? Tau netrukdo? Pat išvarėjai vakar iš kambario, šiandien jau verkiai, kad neateini į kambarį. Žiūriu, kažkaip trikampioje šia pasiūsiu, bledėjau. Jau vis smailin tie kampai. Tai ne, ir vakar Julytai pripasakau, kad jūreidė jam paspaudinėtų. Tai kultivavo tenorarė, tai kultivavo. Plugą pametė. Tai sako, eik iš kambario, eik iš kambario. Ar jau karočiam, ar paro, sako, ar jo, Davis. Yra lyg ir kažkoks lietuvių kurtas, tik nežinau koks. Bet yra, esu girdėjęs. Sveikas, Tomai, sveiki visi. Ginti nupirkt trašų 4. Arba 5 iš karto. Nes nepamenu, kiek namė yra. Ne, važiuos, da taisys. Da taisys, bečki, nežinau tik kada. Da ne, ne, da ne baigė. Sveikas, Airidai, sveikas. Labo. Taip, daviau, daviau. Jau kitur skirias pas vieną biškį daugiau celego, pas kitą mažiau. Nu, sustirgiamų turėtų atsitvarkyti. Sveikas, Gvidonai. Labas. Jo, eisim, eisim, rakūną eisim. Tai čia visko galbūt. Ha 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 ha.
O, tai čia multiplayerą, ne? Tai čia naudo, jei multiplayerą. Nebent neturi garažų. Nu, turi garažą, bet nesamdai darbuotojų. Ar sutvarkė tas jau tą bugą? Šiandien Mario klausia, ar apskritai. Čia jau geras pasiekimas, bet tai be fūrų pradėjai, be garažų. Čia geras pasiekimas, 10 milijonų. Kelintas lygis jaunai. Zdarovo, pranašys, zdarovo. Nu, Arminai, kada žaisim? Ką? Skyland City's. Ką? Tu turėsi naują monitorių. O tai kodėl su to negali? Prastas vaizdas. Oi, tu nebrama. Tai nesaky, kad 460 ant 460 žiūri. Tai ką jūs žaisite? Ką kaip žaisite? Tik į Skylaną. Ai, miestą statysite? Jo. Jo. Tai ten irgi multiplayeris. Ne, taip eisim, aš padėsiu jam, taip pasibaršysiu. Kas daugiau pasieks, kas daugiau. Bet aš iš jam padėsiu. Ką būtų įdomiau. Tai kokia rezoliucija dabar pas tavęs yra, Arminai? Gerai, paklausom muzikos, iš tekstų prikolo. Ką žinau. Na va. Kaip ką žinau, tai ar monitorių pasižiūrės, nors turi įrodyti. Dešimt vindusai. 1920 10 8. Tai gerai, gerai, fū, dažda. Nu, tai kaip pas mane, kaip pas daugumą. Nu. O ko pats nežaidė Skylanų? Žaisiu, jau pradėsiu. Nuo pradžių? Jo, jo. Nu, tą mapą, nu, praktiškai kaip ir pasiekiau visas ribas praktiškai, žinai, bet ten galėjai aukti ir aukti dažnai. Bet pagrindinis tas levelius pasiekiau, žinai. Tai pasimsiu jau kitą mapą, žinai, ir varysiu, bet jau, žinai, sunkesnis mapas, viskas, žinai, daugiau iššūkių bus. Na, mačiau, DLC yra. Tai jo, jo, visko yra, seniai. Ok, ok, davai. Davai, Deividai. Įmesk, jaunukai, įmesk. Sveikas, Rokai.
ar 12. Tai čia po vieną smailą nieko pasiūsiu. Jau 4 tada duoda baną. Nu, 5 sekundėm pradžiai. Nuo 4 smailų duoda. Kas neblogos? Dainos. Jo vietu? Ne. Sveikas, Godzilla, sveikas. Zarovotas. Sveikas, Justinai. Sveikas. Labu ką. Matėjai Raganiaus gimtadienį šiandien? Ne, nemačiau. Nu. Buvo atėjęs vakaras. A ne. Bet tik pasisveikinu, daugiau nėra šiandien. Nežinai, alaus nėra pizdėti. Nėra Justo. Milvidas, labanak, davai, dėkui, kad buvo. Davai. Dėkui. Nepamirštam laikint, Hebra, laikint, nepamirštam. Tai viską iš... Laikinam, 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 laikinam. Ereisit gult. Bled, ir tu žuolė pjauta, jie bitvai mat. Niekas nesako jo vietai, kad tau blogos dainos, kas sakė? Nu. Nepradėk fantazuoti jo vietai. Tu jo vietai pirmoj vietoj esi. Kiek tau te padarė į kaulą? 14, 13. Nu, ble. Nu. Šitas tai 10, 12. Reiks eit parūkyt. Prapkė. Prapkė. Menininkė. Šamanė. Tapyta jau. Dažyta jau. Pieštukė. Natiurmortė. Davinčiau, blėt. Koks kodas. Bled, o rimtai ir... Nežinau, kas čia dainuoja. Bled, rimtai, o tai Robkis vars, koks Robertas? Neįsivaizduoju, tiesiog iš YouTube'ės leidžiu. Iš eilės, kas papuola. Ne, bet rimtai, eik, jebra. Koks vars, Robkis? Robertas. Robertas.
Ar jūs čia spėjot, ar žinot? Jie jau kad kitokios negali būti. Tai žinom. Nebus gipetas. Tai. Robertai. Robertai. Nekalbės kūras su manim. Jis tau? Ai, ne. Ko nekalbė, Robke? Menininkė. Na, nekalbėk, nach. Reik savo saldainius. Paskui ragana paės bent jau, blėt. Sveikas, sveikas, muzikos draugas. Gerai, ačiū už linkėjimus iš Jurbarko. Linkėjimai iš Kauno. Nuo Jurbarko nešiu. Gerai sekasi, gerai, viskas normaliai. Tau internetas dingo. Kam? Kam internetas dingo? Ką? User in your channel, time down. Man dingo? Alo. Alo. Taip, taip, girdim. Arminas jau išlaikė. Bet pats atspėjo, sakė, internetas dangsta. Mata pagal lemputę, žinai, jau čia. Здорово, техи, здорово. Пацани, пацани. Алексейте, пару едем. Ты все повейпит? Эй, сувейпит. Ne, šiandien turbūt, kad nedarysiu Euro Truck'o. Rytoj dieną. Matuza, sveikas Matuzai. Zara. Sveikas Augustai. Nu, ką techas gera. Sveikas, Rokai. Tuoj, palauk. Aš irgi mastau, kad čia truputį per garsiai. Sveikas, Dainiu. Labas.
User entered your channel. Labas, Arminai. Labas. Labas. A tai ką tu per lemputes matei, kad dengsta, ar kaip? Kur tu žinojai, kad dengsta internetas? Ką? Mačiau, kad tai mes pakilome. Aaaa. Jau sakai, bus šakės. Kas mane lauko. Na, tai jau dirbai, kan dirbai? Šešiesi esam. Šeškės. Šeši. Šeši? Šeši, šeši, šeši. Eisiu ir aš toj parūkyti. Tai kultūrizmas kas? Koks jau sportas. Taip. Einu pargyti. Kas čia ką darė? Ką darė? Saulės paišė su mano traktoriu. Čia ne saulės, ten ne mėnulis. A, čia tu, ble? Ne, ne. Negalėčiau. Neišdrįstai? Ne, man sąžinį neleidžia. Gugi, sveikas, Gugi. Tai ropkė kada? O ropkė gali, su juo dėl netruk. Tyli, tyli, bet jis giliai ten masto. Su Aleksėjom vieną šaknį knisą. Abu du tyleniai. Nežinau, Aironai, nežinau, rusiška, sena rusiška daina. Kuč, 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 kuč. Nebloga, nebloga. Gerai, po šitos dainos užleisiu keletą anekdotų. Audi C4, sveikas. Sveikas. Sveikas, Kestai. Labas. Sveikas. Kaip ten jūs su arimais? Oi. Gerai. Negalim čia su tais arimais. Daug liko, nes aš tai jau baigiu beveik. Oi. Nu dar yra, yra. Arminas jau rankom tą plūgą tampo.
Ne to mados. Ir tai ne mano mados. Kaip čia dabar tave supras, ne tavo mados? Nepamirštam palaikinti, hebra, nepamirštam, kas atėjo. Taip daryčiau, nu. Ko čia nesuprast? Tai kad aš sukiravo čia varau? Jo, mažai. Žiūrėjau daugiau, nežinau, gal išėjo kur nors kitur, pas kitą žiūrėt. Sumažėjom pusės, taip buvo virš 60, dabar mažiau. Užtenka, kiek yra, tiek yra. Daug kas streamina, vienam tas patinka, kitam tas patinka. Kaip ten tą PPS pasidaryti, arminės? Parodysiu paskui. Kiek jie mes pas tai rodo? Turime 8. O. Tai jau čia pagerino internetą? Jo. Bet kokius pinigus plėšė, bet žinau už ką. Ir šita daina gera. Čia visos dainos geros, bet neleis dabar įjungti anekdotų kelias. Na jo, vietus apgaudinėja tenai. O pirmiau, blemba, metus moku už greitą internetą karočio, o nepajungtas. Šiandien krovinuką nuvežiu vėl už 190 gabalų. Ką nuvežiai? Nu, tuos konteinerius duoda gerus pinigus, šakės. Sveikas, Rokai. Labas, Rokai. Sveikas. Mm-hmm.
darbai viskas normaliai, tarokai. Sveikas, Matai. Arvinai, tavo pusę paėmiu. Pastebėjau. Kur dariu? Sireipino gal? Čia gerai. Spaudi F5, nieko nesigauna. Kas tau turi gautis? Apie ką tu čia, Rokai? F5. Ar ga turi pasirodyti galima? Ką? Keuras kanistras, sveikas. Jonas, sveikas. Apie Čiapaevą. Kaip iš Petsnado grįžo? Ne tas. Sveikas, Rūkai. Nežinau. Ai, karinėk, supratau. Grįžau. Tu galvoji, užsiveipinai tu ten. A, iki galo. Iki galo. Sveikas, Mindaugai. O. Sveikas. Ne, penki, F3. Ne, tai girdė. Jisai F5 spaudinėja, kad išjungt navigaciją, bet euro truck. F3. Gerai, valyti iš tavo pusę dabar. Apie žvirbinę gerą. Arvin. A. Kas čia tavo per... Resborkės. Sakiau, valyti į savo pusę, ne, ble, nesveik tokia. A man čia gerai. Į kurį tu ten atsinti, Jonai? Tikra man ar džiaukerė? Pirkiau varyt paskui? Ne, jau aš tai nevarysiu, paskui tavi. Tu man plūgo akis išbadyt baigyt. Radau. Tvarkyti jis darbą.
Gražu, gražu. Gražu, jaunokai, gražu. Kiem 9% čia multiplayerių mapų tik aplankyta. Tai mažai jaunai. Procentų mapų aplankys. Normaliai šiarėt, nu. Darėm. Labai čia. Amerikanė dar negalima, Danėlis, negalima, nėra vietos. Da. Amerikanė turbūt dar didesni laukai bus negu šitas. Bet ir plūga didesnė bus, atsimenk. Nežinau, Rokai, tada kas ten pas tave daro. Jo. Tai taip. Big Bang bus, tai ką čia dabar? Nu, tas tai jo, Big Boot. Big Boot. Tuoj, tuoj, išjungsiu, išjungsiu. Įjungsiu muziką. Iškai mažai procentų aplankyta kelių jaunai. Aš 30 lygio net nebuvau pasiekęs, aš jau buvau tiek aplankęs kelių. Tvarkytojas GT sveikas. Sveikas. Tai kas, kad yra pas manęs irgi buvo. Nu, prancūzų nebuvo. Tik tai su skandinavus tai turiu, irgi turėjau. Kas čia parvažiuoja? Aš. Dėdė, nu, agražu. Ką Danielius grybauja čia? Jodau, pučiu, ką teik. Nu, bėgi, kur bėgi? Dada. Dau, pučki. Iš normalios orientacijos. Tai čia draugiš. Aišku, jau, aišku. Kaip sekas Martynai, gerai dėtų, normaliai. Nu, iki kanalo Danieliu, pamatysi, kiek man metų. Daugiau Gintarais linkis, daugiau. Į kairę pusę nusavęs daugiau. Čia kažkur. Net, gal net ir dar daugiau gali. Nus ne. Nu, kažkur maždaug čia. Nu jo, kada nors. Nes nelabai nežaidžiu žodavo multiplayerio jo. Ką čia tavęs, ne? Tai ko užlindai? Tai galėjai apsisukti? Už manęs. Ne, jam reikia būtinai užlyst. Kas pirmas, tas gudresnis. Dubliai sart reikia ne su tokiu plūgu. Tai
Tai pirk, pirk Jonai, gali savo leisti tikrai. Turėtų būti tarkai, turėtų. Nu, varykime. Nu ką, Danieliau, galiu pasakyti. Šudina ta Lietuva, šudini įstatymai ir šudina valdžia. Daugiau nieko aš negaliu pasakyti. Oi, blėt, kaip ten nugrybavau. Varo greit pažiūrėtum, kur ten reikia ginti. Tavo mama zdarova. O čia šalia mūsų. Ai, na nacho per tą četą nugrybavau jo daigdą. Taip, teisingai, teisingai, Danieliau. Beveik, beveik. Aišku, iš tų 140 yra gal. Keli, normalu. Dabar čia bus. Čia... Gerai, iki jo, okei. Tamba! Pametį siūlę dariau? Adat. Oi, aš įgavę. Nesikeik, nesikeik, be razumė, matosi, koks pavadinimas. Be razumė, žuliau. Buvo geras. Be razumės. Nu, kaip pasivadinęs, taip ir ilgėsi. Dėkui subscribam, Danieliau. Aliona, labas, Aliona. Labas. Labas. Ar jūs? Šeliokas sesu mūsų. Ar jisai turi sesą? Nežinau, nežinau, taip sakau. Dėkui, dėkui, subscribe, be razumės. Turi Aleksijaus sesą, broli? Sesą. Nuvars ne Aliona? Ne. Aišku. Vyresnė? Jo. Bliat. Tai man tinka, ne jau. Pužiūrės akis gal užbalinti. Aleksėjau. Man jau tinka, ne? Ką, žinau, gal. Tai kiek metų? Aš žinai posakį, kad senas arklys vagos negadina. Kai čia pradėjau atrą? O matai, su kasanus arklys vagos negadina, mintis tai viską gadin. Ezi, liepoji, nu pieškom, da. Karočia, nu... Tu vagoji. Juk ne bulvės vagoji. Kaip Danieliau pasakyt, giliai negiliai čia priklauso nuo... Nuo rago, ne? Ar giliai pavaryti, ar ne giliai? Jau čia nuo plūgo priklauso, ne nuo arklio. Kaip spausi, taip turės. Jo. Grūsi, įgrūsi, negrūsi, negrūsi. Jeigu plūgas su geru yra nuo rago, tai išės ir gilis geras. Pasmailins dabliamą. Opa! Prr, bėrė, bėrė, prr, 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 bėrė, bėrė. Gerai labai netikri traukti.
Mėgotinį? Išeina jau? Jo, jo. Na, labos, labos. Nežinau, Jonai, nežinau. Leidžiu iš YouTube'ės, iš eilės kažką ten beleka, nežinau man. Беразумный, давай. Кем? Сейчас я на сейчас. Ai, tam sakai berazumį, nu aišku. Iš kur aš žinau, kam tu sakai davai. Galvoju, sakai man davai. Naudosim gintai, naudosim amerikanskam žemėlapį. Tai čia kur dabar arėm, šitas tik gabaliukas likęs, ne? Nu jo. Na tai čia ilgai netruksim. Ne, ne. Pusvalandį gerą. Kokį 3 valandas ir vis? Nežinau, Davidai, nežinau. Darius, Džokeris, nežinau, Džokeris parašyma. Parašyk ten kažkaip laukti šauktukų, išmes linką. Darius. Darius, šauktukas parašyk. Kiek dirbsim šitą mapą, nu va. Šauktukas vanagas. Agas. Baigiam ar iškultivuojam, patrešiam, pasiem, nukuliam, parduodam. Tai dar būsim šią savaitę beveik. Šiandien. Šiandien. Nu, jeigu sugebėsiu, tai varyk ir šiandien. Sveiki, sveiki, tik dėkui, subscribe. Miau. Danny Boy, sveikas. Baba. Sveikas. Danny Boy, tas bajeris senesnis už mane. Kas iš tos kelvų paliko? Gerai, nu... Baby žino. Vaikų einu arba tos padaryti. Sveiks, Davidas. Ir parūkysiu to tarp. Ok. Gerai. Tu, jeigu šiandien gimėjai tik tai Danny Boy, tai tau naujovė. O mums tai čia tas prikolas tai yra už mane senesnis.
šią vakarą sakė Lietuvą dramboliai plūs. Ai, tu guls. Grambolių vasarą bus. Nu, kas, kiek ten, kas keturis atrasti, tai kas tris metus, ant sakė, ne? Kas keturis. Kaip čia dabar sako, ekonomistai džiaugiasi, kad Lietuvoje darosi gyventi vis geriau ir geriau. Čia gal kažkokie, blet, ekonomistai, tie nežinau. Apsirūkė. Todėl. Na, nechujovai yra gyventi, iš tikrųjų, nechujovai. Aišku, kainas kosminės, blet. Aišku, blet. Kainos tai trigubos neimčiau buvo. Nu, ką padarys, ką padarys. Aš nežinau, aš nesiskundžiu kažkaip bybė, žinau. Kad nereikia skūstis, tu galvoji, kad kas man pasikeis? Ne, nu tas skundims pasiėmė, išvažiuoju į kitą šalį, dirbi, viskas, žinai. Bet toks ir skundims, žinai, bet tu kitoj šaliai irgi nelabai traukė dirbti ir vergauti, žinai. Kas iš to, blėt, grįš į Lietuvą, išleisi pinigus ir jau važiuosi dirbti. O dabar neapsimoka? Dugo, kas? Dabar neapsimoka, pavyzdžiui, kad ir į Angliją važiuoti, ten dirbti neapsimoka, nikaip. Ką tu tai veiki? Bet aš į Lietuvą, aš nežinau, aš man, kad ir šitą vasarą, sakiau, grįžim, bet man atrodo, kad taip ir liks. Planuoji grįžti? Ne, nu taip, žinai, per atostrukų. Bet man atrodo, kad neapsimoka, nes išmest pinigus į balą, tik lemba geriau, kur nuvažiuk. Kristi į kitur praleisti, kur atostrukų. Tai jo, jo. Graikija, dar kur nors. Nu. Sistram, mano išvaro birželė galim atrodas ant porą savaičių Graikiją su šeimo. Jūsų vandenis irgi dabar ką tik grįžo į Graikijos. Sakė, zajabys faina. Polisėdų žmogus. Nu, nu. Ako to Lietuvai būčiau grįžęs, ką aš sakau? Nieko. Nežinau, tam porą štokį eurų ten išleisiu. Nu, baisi nedaug, žinai. Bet jie važiuoja ten keturiesi, žinai. Tai, sakyčiau, tas 200 eurų, tai čia tiek, nu, nėra baisi daug. Nu, po 500 kiekvienam asmeniu. Tai čia nelabai kažką. Nu, aišku, daugiau išleistam tą visiek, žinai. Sipirkt kamuos, kurie moja. Ai, sakau, karočia. Aš sakau, karočia, šiaip nežinau. Kur nuvažiuosi, ten visur tas mais irgi tam prangus yra ir visur reikia valgyti ir visur reikia dirbti ir visus. Nu ir ką tu? Ir švediškas stalas gerai ta? O tai ką ten gerai? Tas švediškas maistas ten tipo būtų skanus, kad ten mėšlas gerai. Na, reikia priprasti. Nu, sistra dirbo pusę gyvenimo viešbutį tenais, tai... Ne kažką sakė. Kebabų valgiau švediškų. Neskanus man. Aišku, ten pizza kokia, ten laponinti, ten vištas kažkokias, žinai, kur greitas maistas švedinė, žinai, skanu, aišku. Bet ten, pavyzdžiui, valgiai, ką švedas valgo, tai ten nelabai pasakyčiau, labai skanu. Aišku, pradėtum gyventi, priprastum, žinai, ten prie kultūros jau visko priprastum, bet taip.
Sakau, kaip į Daniją atvažiavau pirmą kartą, tai eik, dvi savaitės karočias sakiau, nežinau. Iš protiesių karočias, jau šakės atsimorysiu, namo pizdės, viskas, nebegaliu. Na, taip vat, pabiški. Na, na, persilaužė. Gerai, sveiki, kas atėjo, Donis sveikas, Thompsonas sveikas, sveiki, Hebra sveiki. Zdarovo, Dėvilai. Zdarovo. Gince. Nu? Tu atsikėlės ryte rėki labai. O ką man reikia? Aš tai reikiu. Blet, prabėgė. Aš irgi. Blet, prabėgojau. Pozdro, Lenkas atėjo, pozdro. Privet. Dzien dobry. Cześć, kolega. Kokiam serveriu lošiu dažniausiai? Euro Truck'ą nelošiu dabar, jau nelošiu niekada. Multiplayeriau. O gal? Gal kada? Paslapčia. Be streamų. Ai, neverta. Bet tai kad ir neįdomu, bled jau. Jau atmintinai tas mapas jau. Taip, tas didelis, tai ir vaizdai kitos. Ai. Mapas, ir... Aš prieš porą dienų streaminu, variau ten į Rusijos galą kažkur. Ročia, Boeing's nukritęs ant kelią, eik tu mentu, kiek greituoju, eik tu, kiek veiksma. Aš nežinau, pizdės buvo šalias. Neparsisinti, vakar bandžiau sunčiau, bet man nereikia ir viskas nežinau. Plus man versijas reikia keiteliuotis, paskui, ai, karočia, čia. Aišku, anksčiau keiteliuo, aš ten buvau gal 5 profilius pasidarę tvariau ir viena mapė yra ir multiplayer ir antram, trečiam. Dabar jau prie vieno apsistojau ir geriausia. Nors pusę pravažiuosiu to mapą, tada galima kažką pakeisti. Kiek turi? Kokių dulcį turiu? Visus. Tiek Euro Truck'e, tiek Vargindė. Žiūrės, reikia. Kiek procentų turi pravažiavęs jau? Aš nežinau, nežiūrėjau, nedaug. Aš 10 procentų, nepilnai. O dabar 9 procentai. O jis. Varysiu į kubą cigariukų nusipirkti. O, čia kažkaip Lietuva tyba žadį šešėlio pinigus traukti. Bled, Lenkų padavė čia, tai na nachu, 3 Lenkai tie. What the fuck? Vinde gal to bendradarbė? Matyt. Gali būt. Jūs tak maidėk. Antoni, thanks. Ne visi gedrių turi, ne visi. Turės, ateis laikas nusipirkti. Nu jau neužilgo. Nu kaip ne, iš karto vis tiek nenaudos. Traktorių pačių didžiausių padargų nenaudosime, tai nusipirks, kas neturi. Iš internete dar nėra paplitęs.
Nemanau, kad ir bus. Bus kažkada, bus. Visi dėlsi būna paplikę. Bet jeigu kažkas pakeista, perdirbta, netitiks. No. Здорово, Эдвина, здорово. Здорово. Parašė vieną. Parašė vienas, aš myliu tavo tenį. Bet tik vieną tik žaidžiau, bet patiko. Parašė vienas, bleb, parašė, aš myliu tavo tenį. Vienam pasiūliau, žinai, karočią čiulti, žinai, parašė kits, aš myliu tavo tenį. Bleb, džiaurus. Gone time. Nu ką. Pabaigtuvės metu. Yeah. Gerai, tai dar Eurotrack'ą gal pavalgėsiu. Paskutinį sykį šitą matę arėm. Bet tu į ateičią pagalvok, ten kokie laukai. Bet ten, nu, bus kitokia technika. Jo, ir dar va noriu pasakyti, jau sakiau, bet ne visi buvo. Galvokit apie traktorius. Kas keisius, kas John Deere'us. John Deere'us? Aš irgi. Visi John Deere'ai bus. Tai gal net keisų neapsmogis dėti. Na tai, modų daug nedėsiu. Kiek tada man? Tada man džinta keisų. Džendyru, kaip pasakyti, bus, aišku, pagrindė visi modai, bet... A, visokių klasių bus? Jo, visokių klasių, bet reikia galingumą nuspręsti, ką žinau. Nuo pačioj pradžiai, ką žinau, nuo 300 arklių, gal nuo 2,5 tokio pasimtoti to. Mes vis tiek laukų daug neturėsim, gal porą laukų, tai... Karočia, nuspręsim už kadro. Rokė, kur bėgi, blemba. Pakausiu aš tave, pakausiu dabar. Kada streamas bus tas? Bus. Kafaro, net dūmai rūksta. Aušintuvą kaip gerą pasikeisiu. Neaišku, kada jisai grįš iš Lenkų. Tada bandysiu streamint tą naują zombius. Aišku, džendyrai bus nuo 7 klasės, o paskui jau 8 ir galingesnė bus. Matysim, kiek uždirbsim pinigų čia dar. Na. Ant gerai ir keisų tada bus. Taigi keisai galingi, geri. Na, ant keisą gerai. Mindela, labas. Labas. Sveikas, saldainė. Jo, darbus baigiam, varysiu, nežinau, gal Amerikaną pravažiuos arba Eurotrack'ą. Eurotrack'ą gal pravažiuos. Nusipirksiu mašiną, pasamdysiu darbuotoją ant Volvo. Taip, stengiausi užsidirbti pinigų. Kad nusipirkt, pakeist mašiną. Čia kaip per Eurotrack'ą, bandome tik... Primena tau ką mindė. Kurva tu? Nu, blemba! O kaip te važinėjai? Nu? Žiaurusis. Ar gražu, kad nuožinėjat? Na. Striminam, bet. Saky, saugia, vyrai, bet. Vyresnio amžiaus žaidžia visi susirinkę, o važinėja kaip... malalietas.
Mendauga, tu malalietka. Kurva, pasiregavo. Pušk, pušk, pušk. I supinė, pušk. Jo, pūtų galim pasuoti, aš jis gerai raktami klausim man. Aš varau pardavinį. Greičiau bus. Apie zadanį visiems plūgus plauna. Tai žiūrėk, mano traktorius neparduok. Kažką man sakyti? Paims ar nepaims? Paims? Ar reikėjo pristumti prie ženkliuko? Arminai? Pagerai. Nepaimam. O tu čia nuskumai man tą plūgą, ar kaip čia buvo, aš nesėjau parduotas. Aš? Nu. Tik aš nestūmiau. Ale privažiavau. Kodėl jūs deda taip arti? Blecha, man stringa čia kažkas plėti. No. Ačiū, Arminėlė. Nu, plūgas dingo. Gerai, nereikės statyti. Gintė, jis prakalė plūgą, bet tavo atsitio. Netinka šitas plūgas, minimas, bet su jo vaučiu jį padaryt. Atkabink šitą žalę, man atrodo, jis namuotas yra. Gabrielė, labas. Labas. Taip turiu, Gabrielė, tą džendyrą naudosim, aišku, senesnės laidos ir naujesnės visokios naudosim, pat pradžio. Varyk iš čia tą Kirovą, būčiau pardavęs su tavim, man. Pastumkit tą plūgą šitą, Dariau. Patraukti šoną. Nu jo, sveikas nedai. Va čia kur aš stovi, užtenka va šitoj vietoj pastatyti. Nu, gerai. Nu, dabar. O, ar čia taip pardavėjai? Atkabink tą plūgą, atkabink, taip pardavėjai.
Nu, ne, norėčiau smalkės kitaip. Gaidys, pūgas gaidys. Tai čia ropkė, ble. Kuris yra? Kur jis yra? Nukirtau, ką tik. Pagauk, pagauk. Kokią dieną reikės tikrai susirinkti, atspręsti kokius faktorius ir specialiau, kad iš karto būtų modų kelimas. Ar bus senesni, truputį naujesni, tokie silpnesni, galingesni ir taip toliau. Šviesas palikai. Ai, uždarykit duris, kas nors namo sudaro. Farmingas baigėsi, bet eisiu Euro Truck'ą pravažiuosiu dar. Avarinį palikai. Reikia mašiną nusipirkti, pravažiuosiu porą reiso, naują mašiną. Ok, ačiū, hebra, kad žiūrėjote, ačiū, kad subscribinote, ačiū, kad laikinot. Ką, susimatysim rytoj, ko gero. Sėkmės visiems, labos. Gerai, jau Vita, gerai. Nepamirštam palaikyti.